Pirmą kartą surengtame turnyre pirmasis įvartis varžėsi darželinukai. Nuo šių metų futbolo klubas Nevėžis pradėjo įgyvendinti projektą Užauginkime nugalėtojų kartą. Taip norima paskatinti vaikus aktyviai sportuoti, turiningai leisti laisvalaikį, o ateityje papildyti rajono futbolininkų gretas. Projektą sudaro įvairūs futbolo turnyrai ir renginiai. Sausio mėnesį jau vyko pirmasis futbolo turnyras Pirmokų lyga, o šįsik futbolo aikštelėje varžėsi darželinukai. Pirmą kartą rengiamame turnyre pirmasis įvartis dalyvavo 6 komandos – iš Pasakos, Žilvičio, Obelėlės, Dotnuvos, Akademijos ir Krakių prieš mokyklinio ugdymo įstaigų. Darželinukai mums pasakojo, labai ruošiasi pirmosioms jų gyvenime varžyboms. Sportavom, labai treniravomės. O tau svarbu čia dalyvauti? Taip, labai. Kodėl? Labai įdomu. O ar sunku žaisti? Nelabai. Anksčiau esi futbolą žaidęs? Ne. Ar pirmą kartą jūsų komanda žaidžia futbolą ir kaip jums sekasi? Gerai mums sekasi. Ir pirmą kartą. Ar smagu? Man patiko tai, kad labai daug įvarčių įmušim. Turnyre kovojusius darželinukus aktyviai palaikė jų pedagogės, kurioms beje taip pat teko pagainioti kamuolį, bei vaikų tėveliai. Ką galvojate apie tokį turnyrą vaikam? Galvojam, kad tai yra labai naudinga. Iš tikrųjų, vaikai prasijūdina, labai gera mūsų mokytoja, labai rūpinasi viskom. Prieš tai buvo pradinokų mokykloj, irgi kitas sūnus dalyvavo. Taip pat buvo vaikam didelės emocijos, medaliai, padėkos. Vienu žodžiu, reikalingas daiktas, labai džiaugiamės ir kad būtų kuo daugiau tokių daiktų. Pirmojo įvarčio turnyras, pasak jo organizatorių, ko gero bus tradicinis. Manau, šiuo metu mes Kėdainiuose turim pakankamai neblogas gan bazės ir galim tikrai vykdyti tokius turnyrus, kurie tikrai prisideda prie aplamai viso rajono fizinio aktyvumo gerinimo ir vaikų užimtumo. Ir aš manau, turėdami vat, šį kompleksą, turėdami dabar dirbtinos aikštės stadioną, tiesiog privalome daryti tokius renginius ir užimti vaikus. Kaip ir planavome, nusprendė padaryti ir prieš mokyklinio ugdymo grupėm turnyrus. Tai šiandieną ir vykdom pirmąjį tą turnyrą, kuris tikime bus kasmetinis, įsteigim pereinamą taurę ir tikimės testinumą šio turnyro. Po atkaklių kovų turnyro nugalėtoja tapo Pasakos komanda. Antrąją vietą iškovojo Akademijos Kaštonas, treti buvo Dotnuvos darželinukai. Visi turnyre dalyvavo vaikai paskatinti atminimo dovanėlėmis ir rėmėjų prizais.